Dabar Mindaugas parodys, kaip išvinioti armatūrą teisingai ir vienam. Reiškia, armatūra pasideda, čia yra pas didžiausias diametras, 1,30 m. Pasidedat vat šitaip, arba dvi lentas po 3 metrus, arba kas nors, vat mes radom geležinius tokius strypus ir paprasčiausiai juos ir panaudojom. Mindaugai, būk geras, pademonstruok. Atsistuoja į vidurį, nusikerpa tvirtinimo dirželius. Taip, susiranda galą, kuris eina viniojimo paviršium. Vienas galas eina rulono vidum, o kitas galas eina rulono viršum. Tai susiranda tą galą, kuris eina rulono viršum. Taip. Ir po truputėlį tą armatūrą taip gražiai atsivinioja kiek reikia. Gražiai armatūra, jeigu sugebama tik minutės išvynioti, bet koks statybininkas yra pajėgus tą pasidaryti paprastai, saugiai ir tvarkingai.